Esu Ukmergės rajono savivaldybės administracijos Ukmergės miesto seniūnijos seniūnas Žilvinas Dirsė. Ateina laikas, kada operatyviai reikia reaguoti, paruošti kelius tinkamai, kad būtų žmonėm kuo patogiau gyventi. Turime Ukmergė vieną gražiausių Lietuvoje senamiestį, kur gatvės yra tikrai siauras ir su profesionaliai įranga kelininkų yra problematiška įvažiuoti. Kelių priežiūrai, pakelių priežiūrai, tai mums yra pats optimaliausias variantas, tai prie sunkvežimio. Mums jau yra 4. sezonas šio barstytuvo ir jokių problemų, sakysim, neturėjom, išskyrus, kad pirmais metais turėjome eismo įvykį, ne dėl mūsų kaltės, bet šiaip tai pati įranga veikia kuo puikiausiai. Tai yra išeitis, kas galima greitai, efektyviai atlikti darbus ir bus laimingi ir gyventojai, ir patys seniūnijos darbuotojai. Nes gerai padarytas darbas, skundų žmonių nebuvimas, tai jau yra pats už save pasako. Pati mintis ir buvo pačioj pradžiai naudoti dulkėtumo mažinančiam priemonėm įterpti, bet kaip ir minėjau, mums labai pasiteisino ypač senamiestį, kur siauras gatvytės. Taip pat turim tokių daug akligatviukų, kur būtų sudėtinga profesionaliai technikai apsisukti, o mes su šia technika kuo puikiausiai susitvarkom ir tikrai darbus padarom greit, operatyviai ir visi būna patenkinti. Tikėsime, šis barstytuvas dar tarnaus mums ilgai ir mes su juo puikiai atliksim darbus.